tikrai ilgo laiko susimatom ir aš esu žiauriai laiminga, kad pagaliau filmuoju jums video, nes aš taip to buvau pasilgus to vlogim ar panašiai, bet būtent dėl to, kad atsirastų vat būtent šitas džiugesys tai daryti ir tas excitement, kaip ir anksčiau, kad turėdavau tiesiog filmuoti, daryti ir panašiai. Dėl to ir buvo dabar ta pertrauka iš tikrųjų, nes aš visiškai nežiemos žmogus ir nežinau, man žiemą visą laiką motyvacija krenta, noras gyventi krenta tiesiog. Ir tiesiog dėl to reikėjo tos pertraukos, nes aš visiškai nebenorėjau kurti ir buvau tokia tiesiog tingiu viską daryti. Kad ir buvo tų progų ką pafilmuot, labiau norėjau tiesiog pasidžiaugti būtent to momento, ne viską filmuoti, nes kartais, kad ir 19 valentines buvo, aš nefilmavau jo, nes tiesiog norėjau ramiai pabūt su savo žmonėm, o ne viską filmuoti. Tai būna tiesiog tokio laikotarpio, bet I'm back ir tikrai dabar vėl filmuosiu daug ir panašiai, bent jau tikrai pasitengsiu. Ir aš šiaip vienas video prieš mėnesį filmuotas, kuris turėjo būt jums įkeltas. Aš nežinau, ar jis dar bus iš tikrųjų. Tai vat, grįžau namo, kaip matėt, gavau tulpę. Nes šiandien kovo 8. Ir įdama mieste, gavau tulpę nuo Panevėžio žurnalistų. Ir buvo so sweet. Ir jau kavos daug. Ir aš sugalvojau šitą video tiesiog pafilmat šiandien. Galbūt rytoj, galbūt penktadienio. Taip tiesiog iš poros dienų, nes vieną dieną iš tikrųjų sunku man padaryti tokį vat video. O šiandien veiklas yra tokios, kad už poros valandų važiuoju darytis blakstienų prieauginimo. Nežinau. Neklauskit, kodėl tiesiog senokai žiūrėdavau, domėdavaus tuo ir pagalvojau, pabandykit. Nemanau, kad aš ten galėsiu gal filmuoti, nes labai jauku, pasubscribinkit ir palaikinkit šitą video, kad būtų dar daugiau motyvacijos kurti. Šiaip, besides viso šito, ką tik kalbėjau, šiaip gal čia nėra labai įdomu, bet man įdomu, nes man labai patinka mano augalai. Tai turim naują šeimyną. Iš tikrųjų, tai tiesiog mano, aš auginau ilgai kaktusus, bet aš nežinau, kas atsitiko, bet nebeturiu nieko kaktuso. Tiesiog numerė su buvo. Turėjau visą dracentą ir jau metus laiko turiu dracentą, jinai išaugo iš va tokios. Į tokią dabar yra žiauriai graži. Ir nusipirkau juką. Tai žiauriai gražus augalas, tokie lapai. Wow, man žiauriai, jinai patinka žiauriai. Ir tokia maža. Ir jinai šiaip buvo tokia jau prie mirties, kai aš ją nusipirkau, nes aš ją gelbėjau jau realiai. Bet kaip matot, jinai tokį jau tos lapelius pradėjo auginti ir so sweet, aš ją žiauriai myliu. Ir mes čia dabar esam aukštai, tai nusipirkau hederą. Žiauriai man jinai irgi graži, jinai tokia, nereikia į daug šviesos. Tai jinai man taip gražiai lipa ir duoda naujus tuos augliukus. Nu, tiesiog ilgėja labai greitai iš tikrųjų šios. Mėnesio laiko net neturėjau, jinai man jau plečiasi, tai žiauriai irgi gėpi. Tai vat nauja šeiminėlė, nauja mano augintiniai, so sweet. Tai jau maždaug tas laikas, kada pradėsiu ruoštis, kad galėčiau varyti jau blakstienų darytis. Galvau, ką čia rengtis, bet orelis vis dar žiauriai pusto, tiesiog sninga ir vėjas ir panašiai žiauriai nefaina. Tai tiesiog treningiukais kažką, kad būtų patogu gulėti 3 valandas. Ir šilta, ir faina. Užsidėjau tokias, kaip ir sakiau, treninginės kelnes paprastos. Kelnytės, čia toks vodis. Ir užsidėjau tokį tipo, visok turėčiau ilgas rankovas. Ir užsidėjau žiedukų šiek tiek. Liksiu tiesiog palaidais plaukais, manau. Tiek jau tos netrodo, bet tai man atrodo viskas bus gerai. Tie girpčiukai jūs net neįsivaizduojat. Kiekvieną naktį mėgų su buguduku, nes kad jie būtų vatot išlenkti, nes kad taip jie yra man tarsi ilgiau jau labai. Ir žiauriai noriu, kad jie man ataugtų, nes žiauriai nusibolo turėti kipčiukus su jais rūpintis ir panašiai. Aš tiesiog noriu be able to do that, you know, taip pat tokius dalykus daryti, aš dabar negaliu to daryti, nes turiu kipčiukus, tai pasišukuosiu jums tokius šiek tiek, kurių nesimato per kipčiukus. Čia dar vienas minusas kipčiukų. Aš dabar tiesiog mastu apie tai, kad ta, kuri daro mano antakius, tiesiog 3 valandas metis mano visas poras, blackheads. Aš suprantu, kad čia makes no fucking sense, kad dėl to nereiktų jodins, bet vis tiek. Dar tokio blizgio užsimėsiu. Turiu čia biodermos tokį blizgutį. Ir dar turiu šiaip biodermos šitų. Nežinau, ar Lietuvoje yra. Va šitie va. Jo toksai, aš turiu tokį baltą ir žiauriai jie geri, žiauriai, tikrai, gražiai, tikrai labai blizga. Va, pažiūrėkit, grinai. Nieko daugiau nedariau, labai toks good amount.
Bet jis yra lipnas, plaukai prilips. Aš dabar šiekai palais. Šiaip naudoju Miss Dior šitie. Taip skaniai kaip pavašytas buteliukas. Mane tokie mergaitiški, ne per daug saldus, turi tokio akcento, nežinau, bandžiau ypatinkai šitokie palaik. Pareisiu jau baltuką išsikviest. Neduosiu dėl to šitą striuką. O dieve, kokia puga. Jesus Christ, oh my god. Nu, tabu ne, varysiu šitą striukę. Jis tokia šilta, tik tiek, kad man neilgas, ne kaip paltas. Užsidėsiu šarką, žinoma. Ir pasimsiu pirštinės. Einam. Parau jau, sutikau brolį. Wow, po 3 valandų aš su blakstienom dariausi klasiką, labai tokią natūralų norėjau pirmam kartui pabandyti, kad žinau, nebūtų paskui, kad nepatinka ir žiauriai didelės, bet šiaip žiauriai aš patenkita, žiauriai fainas žmogus, nes aš jau pirmą kartą dariausi, tai jo, bet į tūliką kaip užsinorėjau, o dar buvo likusios gal 2 valandas daryt, wow, ten jau buvo man kančia. Bet žiauriai patenkinti. Gal iš tikrųjų darysios, kai jau praeis porą savaičių, darysios ilgesnė šiek tiek. Bet sakau, dabar norėjau tikrai pabandyti tokias natūrales, kad nebūtų man šoko. Ir pažiūrėti, kaip nešiosis. Ką tik apsidžiaugiau, kad neslinga. Ir pradėti biškį snigti. Šalta, tikrai šalta. Bet kažkaip labai labai sušilau, nes mane to nušklojo, viską, aš ten jau beveik mėgoju. Bet žodžiu, varau namo, nieko šiandien nebevyksiu, norėjau dar varyti vieną renginį, bet 6 valandą prasidedu, dabar 6 valandos, tai nu, nespėsiu tikrai. Labukas, skubu dažytis, nes šiandien varau į Vilnią ir vakar nieko nefilmavau, ketvirtadienis buvo, nieko nefilmavau. Tiesiog namuose. Piešiau kažką ir panašiai, šiandien irgi piešiau, galiu parodyti. Nes reikia skubėti, aš žodžiu, biškį pasakyti planai. Ir dėl to biškį anksčiau turiu išvažiuoti, negu galvojau, kad išvažiuosiu. Tai skubame, ruošiamės Vilniui į Ventas. Ir žiauriai... Turiu kažką. Žiauriai fanai. Čia brolis fanai kalba, jeigu girdit. Ir žodžiu, į Ventas bus reivas. Jau kažkada esu jums filmavus, bet sakau, neišėjo padaryta video, bet paskačytas išėjus. Ir bus fainas video. Jums, kas į Vilnių susitiks su drauge. Ir... Dar Vilnių nuvarysim pasveikščiot kažkiek, manau, nes sak, cute. Jo, bet jisai įkodinė to. Ir šiaip jaudinas biškį, nes labai ilgai laukiu šitai vienko. Ir outfitas yra ir panašiai. Deduos tokį pat outfitą, kurį dėjau su praeitam reive. Tai, nu, man tiesiog jis labai patiko. Ir aš norėjau vėl užsidėti, nes why not? Šiaip dėl bakienų, paskui iš arčiau parodysiu, labai natūraliai pasidarė. Kitą kartą tikrai darysiu ilgesnės, nes dabar tiesiog drogai. O dažydės bakienų, bet tikrai natūraliai labai gražiai, jokių kažkokių tai nežėjimų, neštėjimų man nėra. Ir šiandien plovau jas. Su micieliniu vandeniu, tiesiog žinot, ką matom tokio tokio dalyko, užpilat, pučiat ir gaunasi tokie burbuliukai. Ir tada galit savo blakstienas išsiplauti. Ir, nu žinot, blakstienom negalima jokių aliejinių dalykų, valyt makiažą su aliejiniais dalykais ir panašiai, tai micielinis vanduo turi būti be aliejų, žodžiu, pavarbu sakyti. Realiai, nieko nereik daryti, tiesiog eini
aš įveidu, kad čia pasidarau, nes vadysim pasivaikščiot ir tada, kai grįšim, tada jau darysiu sleivą tam makiažą ir panašiai. Čia naudoju Helena Rubishment, tokius ir pudrytę ir šlapę konturavimą. Čia labai fainas skystas highlighteris iš Giorgio Armani. Tikrai nebūtina turėti tų brangių kosmetikų, bet... Kad žodžiu, plaukus susitvarkius, prisisegiau tuos kirpčiukus, kad jie šonuose būtų, nes jau aš taip kovoju su jais iš tikrųjų, kad šis dietas. Ok, varau susidėti visų daiktų. Va, susiruošiau, jau tuoj greitai eisiu, plaukai išmėšiau, oi, nice. Nauja kondišinė, išmėginau, tai gerai. Geri tokie plaukai. Outfitas tokį topą užsidėjau baltą. Labai cute bodys šis tikrųjų. Ir tas jau kelias kelias, tai kažkaip man atrodo, bus gerai. Bus gerai. Tiesiog net nežinau, ar kažkur varysim, bet jeigu varysim, biškį prieš reivą pasivaikščiot. Tai bus fainai. Pat jau susiruošęs, turiu čia tokią tašę, kur batai ir tašytę. Ir dar turiu pilną tašę, visokių daiktų prikrauta ir varau, nes biletą nespėjau nuspirkti, reikia svaryti į stotį nuspirkti biletą, tai turiu biškį anksčiau šiaip. Sums matysim, manau, outfit. Dėl to žiūri didelės pustis. Tai vėlavom gal pusvalandį. Iškilgiau negu pusvalandį atvažiuot, bet gerai. We are with Patrish. Nieko negirdėjot. Anyways, žiauriai žiemą ir visi slidinėjom. Kaip karvės ant pačių žiūrų. Pasiėmėm tortuko, nes why not? Ir varom pagaliau jau namo. Good. Jinai nevarysi reivo, aš varysiu vieną. Būsiu... Jaką nematau. Žinokit, nebijokit kažkur vieną varyti, iš tikrųjų. All good. Valom savo pusryčius. Nes norim valgyti. Žiūrim Simpsonus, nebevarysim jau kur nesurelis nekoks, tai tiesiog lauksiu biškį, kai vėliau bus ir pradės ruoštis reivą. Mes turime dučio ir taip pasikelsim nuotiką, lyg neužtako dar neskui glūdo man pats. Taip, žiūrėt, kai mėlina arba tu gerai gal nesimatys. Nu žodžiu, kai pilsia padėlį matys. Čia tik cukrus. Tu nori cukrailigį iš mūsų padaryti? Kiek tu čia dedi? Du šukš tris? Pažiūrėk, kad gavėlį. Nu, dame, nesimėtų. Vaudžiu matosi. Ir čia, žinokit, nedažykai. Jau biškį nuotaiką. Jumai vis dar nevaro, tai ir nevaris raudžiu. Prodik bubį. Ne savo. Čia greit parodus savo make-up, labai paprastas, tiesiog blizgučių užsimečiau ir parodysiu savo outfitą. Labas, didžiau apsirengiau, laukiam baltą, šitą mergėtą sėdę. Nevalys nieko. Taip po supalto, tai nesimatė. Pamiršiu, parodysiu daugiau, tiesiog dar ne visi stage'ai atsidarė, tik vienas stage'as atsidarė, ne keturi. Šiandien turi būti ne keturi stage'ai, tai...
Yeah.